Ne, tai jau, jau girdėjai, aš tau nepasakus. Uoba! Gaudi, gaudi, kurį čia turėlis įsijau. Aip, tu! Bet! Ojetau. Niek nepsuprantu. Atbulėjim salto. Chujakt. Kvesk mechanikus. Lemp, trukčiau, mirkčiau akis. Polybet lošimo automatai. Stalo lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jūsų vardas koks? O, Romis. O, Romis, tai tu su panelė šiandien patruliuosi. Kodėl? Jau tave pasiėmė. Sakė, negalima vaikinam su vaikinu. Sakė, tu su merginu šiandien. Ek, tu p***s. Ar aš gerą užsidėjau? Vaikia, a gerą atrodo? P***s, šnicelį valgiau. Aš nesu dabar galvoju gyvenį kart gyvenime. Paruošėmės jį prieš patruliavimą su mergina, žino. B***, vaikia, baikit. A kvaps ir šnicelios, nes aš valgiau prieš darbą ir dar atėdam. Kvepink, imk be palų, važiuok pasikai. Daug. Pasims iš kišenės, va imk, kaip pasikapink visiek su mergina, važiuosi. Geriau. Spurškis, spurškis. Tam iškart geriau, žinok, bet apsivalyk lūpas, apritepintis, apsivalyk lūpas. Ai, pizdu. Eik, tu turnus, tai man visi kvepalai. Aš atgražinsiu. Gerai dabar. O dabar tikras vyras galėjai, eina. Eik, tu pizdi. Simenas, mes darom, kad Romis prie mergaičių, prie merginų jaučias labai toks... Labą dieną. Romis, aš šiandien valgiu šnicelį. Gerai, Romis, turi... Kiek vada? Jo, ne. Kur? Tai turi ar neturi? Aš valgyt dar noriu. Ar valgyt noriu? Nu, tai einam, aš jau valgyt. O, labas. Ne, čia tas neįžiūrėjau. Prarūkis. O tu policija net nežinojau. Čia tu mane išgelbėjai šiandien, žinai. Aha, kur iš dangaus kritot. O tau gal klausyk, klausyk, klausyk. Aš vėl iš dangaus nukritau. Tai tavo kolega kažkokie apieškavo mane. Kiaušus apieškavo, šipną apieškavo. Tai kur mano teisės, ką? Apšikavo, kon? Kiaušus mano apieškavo. Viską atėmė iš manęs. Apšikavo kiaušus? Ne. Apieškavo. Klausyk, nesutavim tikiu. Bet aš buvau atjungtas. Ir manęs nuo galvos iki kojų apieškavo. Mano kiaušus palėtė, mano šikną palėtė. Ir aš noriu žinoti, kur čia teisybė. Ai, tai dėl to tau triusikai ir subinsiu lindį. Taip, taip. Vat būtent. Nu, aš tai negišau, aš tik pradėjau tarnybą. Aš tai atsiprašau, aš tik irgi į šlapį vandenį įmest, kaip ir tavo pirštą buvau įkišti. Nežinau, ten buvo keturiese, vienas su policininku. Keturi kiša. Ne, vienas kišo man šikną. Man tai ir kiaušus aplitė. Atsimeni, ką patrodė? Vienas buvo plikas, o kitas buvo sudreds. Jie žino, kurie mane apieškojo. Kolegas sakė, kad jūs esat pliks sudredas ir matėt, kur vienam kažkas iš kolegų sakė, kai aš pirštį subinim apieškodams, tai reikėtų, kad atvažiuotumėt, nes išsitraukėt teisės ir negražinot žmogų. Norit? Oi. Norit? Oi. Norit? Va, pliks! Va, šis. Pliks! Patiekit. Sakė, ir sudredas, a ne? Jo, sakė sudredas. Va, vaikia. Akšenkit, pasišnekėt. Nu mes tokį dabar nepat... Užėkit į vidų. Kur vyra kešit pirštį? Kur? Kablė. Nu mes tokį nepatokį situaciją žmogus... Atei žmogus be kelnių ir apibūdinu judų. Sak, vain, blik sveins ar skint sudredas. Sak, kirš pirštį subinimo. Čia šitas valymukas pasiėmė žmogų be kelnių. Nuo to vyrimo. Ir kažką jis ten davė. Aš nieko jau nedariu, neš apieškau. Noriu pavostyti? Aš manau, galvoju. Padak, daug pavostysiu. Nu, dai. Nu, ne. Tu parodyk, daug pavostyti pirštą. Nieko tau darau, sen. Fu, k***va, bl***. Žmogaus stresinė situacija. Viskas, važiuojam. Važiuojam. Blema, va kapeigai ir sakė, matos, jaunesnis. Nėra sutvertas roleplay'ui. Šia vien mechanikai iškau, tik neatsimenu, ką pants atrodė. Kaukės nusiima vyrukai. Ne, pažįstam. Gal kam nors žalės reikia? Pilietis, nebėgam, pakelgiam rankas. Rokelis į virš, pakelam. Apie kokį mes narkotinės medžiagas šnekam? Kokios narkotinės medžiagas? Aš girdėjau, kad siūlė narkotikus. Na, aš papieškosiu dėl pat tau saugum. Bet nesi grabaliu. Papieškojams ir grabaliuojimas dalis. Tai ne grabaliukas, nes aš ne priemu šito. Taip negalima. Ko mes čia turėjom? Ką kon ir sakė, pardavinėtojai turėjai pristavysti? Taip negalima, pareigūnė. Nu žiūrėk, turiu vien pasiūlymą. Aš nesakysiu, kolegė, kon radau, jeigu tu pasakysi patį geriausią komplimentą mano kolegė. Tai komplimentą tavo klientį. Ne, nemau klientį ir ko tu šiandien, baig, kolegė. Tai va, dabar bus toks dalyks, kad jeigu nori nesužinoti nieks, ko aš radau tavo kišenį, pasak... Gai, anekdota, normalų anekdota. Ne, anekdoto aš nemoku. Tad komplimentą. Iš pradžių
Gerai, komplimentai. Klientai, komplimentai. Ne klientė! Labai vešlus gražus tavo plaukai. Tavo klientė gali tau patarti. Ne klientė aš jo kolegė. Kolegė? Kodėl ku klient? Gerai, važiuojam, nieko mes neradom pasaulio, nafik. Aš galiu pavairuoti. Galiu paklausti klausimą, kodėl tu toks ryžas? Ne, aš tai neįsižeidu, aš. Ne, ryžas. Nes buvo, patam, lytinė akta suėjimo metu, kai išsilie sperma į moters vaginą, įvyks pastojims ir jeigu būn kokių nors priemaišų, gal įvykti ir cheminė reakcija ir gali suryžyti. Tai mon tėva, mon bent jau pasakojai, anė buvo ūkininka ir ūkininka. Ir anė, kaip tu saka, p***os traktoriaus priekabą, kad rabiau surudysiu. Ar atsakiau gerai, klausim to. Važiuojam. Nes jau girdėjai, aš tau nepasakus. Uoba! Gaudi. Kričiau turėlis įstėjau. Ai, to. B***t! Ojetau. Niek neapsuprontu. Atbulėjim salto. Chujakt. Kvesk mechanikus. Lempum trukčiau, mirčiau akis. Lauka, medikų reik pasigydyti. Paėsi pats ar panešt reikėtų? Ne, aš paėsiu, bieški ir gerai, čia. Mata buvo, štai galiu parodyti. Prašom, čia į palatą tada. Žiūrėk, aš tau, kad... Pulsiu pats ar nereikia? Nebūtina. Žiūrėk, aš tau galėt parodau. Šitą pasilenk, pasiveizėk į vaizdą registratorių. Ką mes dėjom? Ojus. Kaip tu čia? Nu, iš tolpą, matai, ir kad ledomės su tą mašiną į nugarą. Tai visą tokį šaltą. Nu. Apakis buvo. Tai diržą prisisegęs buvo? Aš ir prisisegęs ir vairis įkėpis buvo, bet mūta, kad dėjus su subinkaulis, taip susitį viršų kėlą ir belipelį. Užpakalis, sabotinis tubur dalis, taip. Dar toks garsus buvo, žina. Oi. Prieš tai neskaudėjai. Tai prigul tada ant pilvo lovos. Pasižiūrėsime tau tą nugarą. Čia pareigūnas, ne, kad miestą nemačiau. Pareigūnas, aš nupradžiu, bet aš retą būnų darbį. Supratau, nugalėtume dažnai apsilankyti. Tai jo, šiandien, matai, jau sulaikėm kokius 43 nusikaltėlius su kolegė ir ne vienas nepasprogdo mūsų. O, tai man mačiau, kad čia mažai atmenų pašautų apsilankyti, tai tikriausiai. Jo, nes mes arba nušaunam iki galą, pašauti. Va, dėl ko nieks nedavažiavo. Kaip žvejybo, žuvį išsitraukti. Žiūrėk, dar kad mes tą pabandysiu atalemenę nuimti ir viršutinis rūkus. Gai, nu? Nu, apširėsim, da aš tau nugaro. Kaž nežinau, ten labai matysis, sakau, ir kažkaip paspaudliuk, nes man labiau išvidau, sakau, neturėt būti išvis. Va, paimsiu, aš tau. Jo, va, tu veito, čia įskaut. Čia arba įspausti, žinok, aš galvoju, reak. Vienas. 2, 3, spaudžiu. Gera. Atsistatė. Iš karto. O, labai gera. Ar tada apsižiūrėsim, aš save dar kokius sužalojimus matyčiau, bet skausmą. Ne, žinok, vienintelis dar sužalojimus ir kitoks, kad aš ryžus. Vardą, pavardę, pareigūnas. Romis Kelkraštis. Romis Kelkraštis, tai jums, kadangi yra nuolaida, pareigūno 30% tai nedidelis išrašymo. Jei gausą skaitėlį elektroniniu būdu išsiunčiau per 12 valandų susimokėti reikia, nebačiau. Ai, jo, aš tai nemoku, žinote. Mok, viršininką. Nu, gerai, davai laiminga. Okei, žiūrėk, stau duris atraginti. Prašom. Dėko. Kažkas, kodėl pradės, kreipkite. O tu vairuoti jau gali? Galiu. Kodį girt buvo? Mane draugą buvo pasijėmę ir nugirdė, bale. Oi, vyra, neklauski. Sakau, bet tu gali vairuoti, nesi išgirs daugiau. Ne, aš galiu papūsti, jeigu nori. Atsistok čia į šalikelį, gumbordiūrą. Kur? Ne, mašin pasistatė gumbordiūrą. Čia vėl šitą. Nu, žiūrėk, bet aš šitą tu plitelį sujungimą. Matau, kur? Čia man, va dabar gerai atsistoja, žiūrėk. Nu, matau. Ir va, ligmonis sen, nutavis iki monis. Nu, atėk dabar teisę. Jau, pusėm. Nu, počio, kur ta triuba? Palauk, tu jau prie burnos pridėsiu. Bet nekišti taip gilę. Varyk. Triubus paspirinsiu. O, gerai, supipsėjai. Nu, žiūram, ką rodim. Nu. Aš čia
Aš čia matau 0,8. Leistina ir 0,44, ne? Jo, nu tai. Ką darom? Prikolą ir paleisk. Pareigūnai, išeini su prikolu. Nu, pamėginam, parodyk. Karočio buvo vieną kartą gyveno zuikis ir vilks. Tokį pagarsė, kaip miško, tie visą laiką geria, ten besaiko, nesustuodami. Nu, vilkas galvoja, reikia mes gerti. O, vilkas metė gerą praėjo savaitę, nusipirko javą, čia važinėjo su javą, privažiavo prie zuikio su tą javą. Zuikis sako, iš kur tokia java? Va, sako, savaitę negeriu, nusipirko. Zuikis po veinos dienos atvažiuoju su naujausiu Suzuki, ten išblizgintas, išmargintas, kad nežinau kas. Vilkas sako, iš kur toks Suzuki? Sako, tu savaitę negeri, aš per veiną dieną nusipirko. Zuikis važiuoja, vilkas su javai patuoja. Pro šoną taip gražiai pralekė, zuikis su Suzuki, čiučium. Vilkas sugalvojo, kad... Reikia javą pasistum, galvoja, kad užgesa. Paskui, nu, kauna iškvietimą į ligoninę, atvažiuoja ten vilkas, ten koja lūžus, nu ten žodžiu. Visas gipsis sėdi, zuikis sako, kas buvo. Vilkas atsako, kas buvo, bl***, sako, nulipau pasistum, mano javą užgesa. Nu, būtum blaivs, gal būtum geriau pasakys. Vidurį anekdotai pasakė, kad nulipau pasistumti, paskiau vėl nulipau pasistumti, nebebuvau to. Cinkelį. Davin, turi. Vyras grįžo iš Norgės, šaibų nėra, bet labai šaibų reikia. Karočia verto vartų skelbimus. Spermus bankas atsidarė. Reiks spermus. Nueina. Ahuina ten eilėje, ten žodžiu. O iki kitų durų. Prieina. Pamato moterį. Sako, ar tu laukiu priduoti? Jo. Moteris atsakys. Ir žodžiu ten. Buvo taip, kad... Moteris atnešė su burna priduoti, nes galvoja, kad gaus pinigą, bet nuri jie netyčia. Oi, gausi taip, kad šaigų negavo. Aš neiš anekdoto žvengiu, ble. Nu jo. Gerai. Man trūdų pilietį, jūs tikrai reikia plažyti. Nuri aš vien tau. Jūrėjus parplaukdavo visą laiką ir įviešdami, žina. Tai mergaičių išmėginti po ilgų jūrų kelionių, klaidžionių. Ir jūs gal sakyti, jau viešbutį buvo visas išmėginis, tik tas ant stavina kasininkė sako, davai daug ko nors man, ko aš dar nikomet nesmėginis. Nu, sako, ir vėjantin Rusija uždaryta, bet sako, tu jau ką nuėjai pas anus, tai sako, tu vienydelis ir reikalavimas, kad negal šveisos įjungti, viskas turbūt atleiktam Tomso. Jebam, sako, nuvarėm, Tomso stol. Sako, kum gerą dar, sako, gal čiult? Ir dainauti vienu metu. Netiku. Nu, mėgink, sakau. Užsidarė Tumso. Akurat, čia upi dainau. Viskas te buvo smagia. Grįžt po kitos kelionės, sako, aš noriu vėl tau patį. Mums patika. Ir ons vėl pamėgina, ir vėl ons 10 sykį te mėgin, bet jau po 10 sykį jos galvo, blecha muha, rech vis tiek. Gal netičioms tau šveisiai įjungti, nes nu, blecha, duom pažiūrėt, kapan gal čia upi dainauti vienu metu. Nu, ikon, tu galvoji, jį paspaudytų šveisiai. Ikon, mergaitė žiūr bekiais. Malonėčių, tas tai geras. Nori dar vieną, žinau. Ne, vieniau nebnoro, žinok, iš taisės. Paskutinį. Nu davai, paskutinį. Pidu, tavo atsiprašau. Tiek to. Vis f***du jo. Skiriasi blandinė nuodą. Vieni toliau daro tap kaip mergait bekiais. Vienam trenksi nebečilpsu, atvirai. Jeigu kitam trenksi, vis tik čilpsu. Žiūrėk, mes nematėm, tu negirdėję, mes turim važiuoti iki pareigūninis, aš turiu kolegį parvežti saugę. Gerai, laimingai tau.